Sveiki. Labas. Jūs žiūrite kanalą Vėl kelyje. Vasara baigėsi, prasidėjo ruduo, dienos gražios, saulėtos ir šiltos, bet naktį netikėtai paspaudžia šaltukas. Mūsų vlogo pabaigoje mes parodysime, kaip mes apsaugome savo kemperį nuo užšalimo, viso vandens sistemą. O kol kas žiūrėkite mūsų trečią dalį, kaip keliavome po Austevoll salą. Vidai, ar mes ruošiamės jau išvažiuoti po truputį galų gale? Išsimiegoja, pilnai gerai išsimiegoja. Kur, kad jau pietus, kur jau išsimiegoja? Ne, tai mes išsimiegojom gerai, padarėm video, paruošėm viršelį Vidas, nupiešė gražų viršelį. O Daiva viską paruošė Parašiau. Mūsų naują vlogą, kuris išeis šiandien. Taip, šiandien išeis naujas vlogas, užtat mes čia ilgai taip kuitėmės, kol supratom, kad mums reikia keliauti Bergeną su keltu, o keltas tik kas valandą kelia, taip kad mes dabar jau pažiūrėjom laiką ir suskubom ruoštis. Ir mes dar norim aplankyti šalia Bergeno, tiksliau Bergeno pakraštyje yra toks botanikos sodas su augalais, gėlėmis gražus, gal būtų įdomu, kas apsilanko Bergene, pasižiūrėti, kas ten per augaliukai yra. Jeigu kam įdomu, tai neišjunkite. Jo, ir mes pamatysit, mes pasižiūrėsim, nufilmuosim, parodysim, o jūs nuspręsit, ar čia lankydamėsi Bergene norėsit užsukti ir į tą botanikos sodą. Taip kad mes dabar kelsimės į kitą pusę, į Bergeno pusę keltų ir važiuojam. Mes būtinai jums parodysim, ar ten kvepia gėlės. O kaip tu parodysi, ar kvepia gėlės? Tai vat, sugebėsim. Paliekame mes Austevoll savivaldybę, kurią sudaro 667 salos. Nieko savo. Ir salelės. Buvom truputį nustebę, kai paskaitėm, kiek čia yra tų mažų salelių, kaip sudaro jų. Ir didelės, ir mažos, ir visas jas apjungia va šita viena savivaldybė. Mes praktiškai apvažiavome visas salas, ne salelės, į kitas galima pakliūti tik tai laiveliu. Nuo vieno taško į kraštutinio į kitą. Taip, ilgiausių kelių nuvažiavom. Ir yra čia vietų tikrai, kurios mums labai paliko gerą įspūdį. Čia reikia su keltu iš Bergeno plaukti, keltas plaukia 35 minutės ir dabar mes ir važiuojame į tą keltą, kaip jau minėjome, ir dar apsilankysime botanikos sode Bergene. Čia jau žemyniniai dalykai. Atskleisime visus gėlių kvapus, parodysime visą grožį. Taip, labai Vida domina gėlės. Sakė, važiuojam, kai sužinojo, kad yra... Man laimingiausia diena. Taip, ten akvariumo nėra augalų, jis labai tikėjosi, kad ten bus akvariuminio augalų, bet ten greičiausiai bus žemės paprasti augalai. Nieko tiks, taip? Gerai, svarbu, kad įkvėpėsiu. Ir tarp kitko, dar patiko mums geras, va čia dabar yra šiuo metu vasara, kaip matosi,
Ir Bergene labai daug yra kemperių atvažiavusių iš užsienio įvairiausiais numeriais ir visos mūsų pamėgtos vietos, kur mes mėgstame leisti savaitgalį, aišku, jos užimtas yra užsieniečiais, todėl kad tos aikštelės yra pažymėtos Park4Night programėlė. Tai čia labai gera vieta yra, kas nori pabėgti nuo turistų, kurie atvažiuoja, nes čia nei vieno nebuvo kemperio su užsienietiškais numeriais, čia buvo vieni norvegiški sutikti kemperiai. Galvojam, kad vokiečius tai jau tikrai pamatysim, kaip taisyklė, tai jų visur. Visur yra, bet šiuo metu nebuvo, yra kas atplaukia, bet va čia labai vietų daug, nemokamų aikštelių labai daug, o kemperių nelabai daug ir tik norvegiški. Esame prie botanikos sodo, botaniško sodo, Bergeno universiteto. O čia dabar pasižiūrėkime plano, kur esame mes. Taip, čia skraido ereliai, ten vaikšto karvės, čia garniai. Nu taip parodyta, man labiausiai jie krito į akis. Ir kur mes esame dabar? Ir mes galime va taip, va tai ratu. O, čia teritorija nemaža. Matau, kad čia nemažai pasivaikščių bus. Taip. Aš jau dabar čia kažkoks apsvaigęs vaikšto. Labai gražiai sutvarkyta visa aplinka japoniško sodo stiliumi. Dabar mes prieisim prie šito augalo. Čia reikia atsistoti žmogui, kad pamatyti dydį lapų. Tai ir atsistoti, dabar parodysim. Eik tu, sau koks lapelis. O čia žiūrėk, geltona rūta, matai? Pasižiūrėk, aš pirmą kartą matau, kad dilgėlės turi savo pelnytą vietą šitam sode. Pagarboje, norėjai pasakyti. Taip, pagarboje yra jų vieta ir jų pavadinimas yra. Tikrai tikroji dilgėlė čia yra. Ir kokios užtat jos aukštos čia auga taip pagarbiai. Gražūs tilteliai, tokie miniatiūriniai upeliai, kriukleliai. Čia labai gražu. Ir mano dėmesį patraukia štai koks gražus čia. Jisai sukurtas vabzdžiams. Gražus namelis. Nu, žodžiu, atvykome kitų augalų žiūrėti. Pavažiavom 3 minutės. Irgi didelė aikštelė labai. Pavalgėm ir dabar darysim antrą turą. Toliau gėlės. Paplūdimiai, žiūrėk, yra už kilometro. 2 paplūdimiai net. Nu, reikia eiti ir žiūrėti paprasčiausiai. Mes jau atėjom čia į šitą vietą. Čia tikriausiai bus pati pradžia. Bet va, žiūrėkit, koksai čia stogelis. Su mėlynėm. Ir mėlynės yra čia. Kogi ne? Visko čia. Gražiai čia užaugęs, visas stogas apželdintas. Jaukus toksai, nedūrė. Aha, jisai labai Švelnus toks. Noris paliesti.
viskas, ką mes pamatėm šiandien. Nu ne, čia gali vaikščioti tais takeliais dar ir vaikščioti. Nu taip, bet čia yra jau šitas toks pagrindinis. Taip, bet čia juos daug. Žiūrėk, liepsnelė atskrido. Čia liepsnelė šitą. Šitą liepsnelę prašo, kad jūs paspaustumėt prenumeruoti, pakomentuotumėt, pasidalintumėt video. Tokiu būdu jūs prisidėsite prie mūsų video kitai platesniai auditorijai. Tarkime, mes pabaigėme savo kelionę, esame išsipylimo vietoje ir pirmiausia mes ką padarome, tai atjungiam vandens pompą, kad kai nuleisime vandenį, kad jinai nepradėtų mums veikti tuščia eiga. Toliau mes turime atidaryti mūsų trūmos katilą, išleisti iš jo vandenį. Tas yra svarbiausia. Parodysiu tenai. Kada mes išleidom, atidarėm trūmos saugiklį, išleidom iš katilo vandenį, mes atidarom kranus, atidarom šitą kraną. Nu, mes dabar jau čia esam, kaip sakyt, nuleidę, tai už tai niekas čia neužė ir niekas neveikia. Atidarom šitą kraną. Tada pas mus turi būti šitas dušas, kada jisai kaba. Jį tai rekomenduojama yra paguldyti apačioj ir dušo kraną irgi taip pat atidaryti. O toliau mes turim atidaryti šitas sklendės vandens. Čia yra, nes reikia išleisti iš išsiplėtimo bakelio irgi vandenį. Mes juos atidarom. Va taip. O dabar prieš supilant į visą kanalizacinę sistemą juodo vandens, reikia žiūrėti, kad būtų uždarytas šitas kranas. O sekantis etapas yra, kada mes jau atidarėm kranus, atidarėm karšto vandens katilą, trūmą. Tai, aš tai naudoju paprasčiausiai maišelį, reikia mums iš sistemos išpūsti orą, visą likutį vandens. Matot, garsas eina ir neturi būti tokio, kaip sakyt, toks turi būti kliuku, ne? Dar kartą. Čia jau yra išpūsta, bet dabar va čia, pavyzdžiui, pabandysim. Yra kliuku, jo yra. Buvo tas kliuku ir suplyšo maišelis. Galima naudoti šitam atveju, pavyzdžiui, pompą. Kiti kemperistai naudoja balionus, kiti naudoja maišelius. Yra 3 būdai, kad išpūsti vandenį iš visos vandens sistemos, iš visų vamzdelių. Va, galima, pavyzdžiui, pridėję, bet čia reikia, kad būtų tas pritaikyta visa tas antgalis, kad užsimautų ant krano. Toliau, kad tokią maišelę tai nepripūsi, tai reikia pagauti orą. Va, pasigavo, ne orą. Tai reikia iš šito irgi reikia išpūsti. Ir tada va, girdis, kaip kliuksi vanduo. Įdomus darbelis. Va, žodžiu, mes šitą, tarkim, atlikom. Toliau sekantis etapas yra, kaip jisai, antifrizas vadinamas, skystis nuo užšalimo. Nenaudokite automobiliams skirto, aušinimo skysčio, nes jisai turi glikolio. Šitas yra, gift free, be glikolio, kuris yra pavojingas aplinkai ir šiaip yra labai nuodingas. Tai naudokite tik tai tam skirtą skystį. Aš jau dabar praskiedžiau namuose.
Čia yra parašytas skiedimo santykis. Tai pavyzdžiui, pagal temperatūrą žiūrint instrukcijai, aš praskiedžiau iki, tarkim, -15 laipsnių, Bergene labai retai būna ten šaltesni orai. Ir paprasčiausiai supilam į kriauklę, nes nutekėjimo sistema dažniausiai turi alkūnės, visokius vamzdynų išsiraitimus, jo. Ir jisai suteka, šitą paliekam. Dažniausiai mes po 1,5 litro, 3 litrus supilam į tą sistemą ir viskas. Kiti kemperistai, tie, kurie konservuoja, sakykime, stato žiemai savo automobilius, tai jie pila šitą skystį ir į geriamo vandens visą baką. Tai iki pavasario, paskui, kada tu tą panaudoji, visą tai pavasarį išplauti reikia labai gerai. Mums tai netinka, todėl kad mes žiemą naudojam ir mums būtų labai daug. Žiemą naudojam, mes reiškia išpučiam iš visos sistemos, išpučiam orą, nuleidžiam vandenį, išpučiam orą, vamzdeliai lieka sausi, mes taip galvojam ir kada mums reikia, mes pašildom namelį, įjungiam trumas vėl tą saugiklį, užleidžiam vandenį iš naujo ir vėl mums viskas veikia. Bet mūsų kiekvienas kemperis turi savo specifiką, reikia žiūrėti instrukciją skaityti. Mūsų kemperis turi vieną problemą, kad reikia mums visą laiką vandens siurblio filtrą atsukti ir išleisti vandenį iš jo. Tai dabar aš parodysiu, ką mes darom su šituo. Reikia panaudoti daugiau popieriaus. Va, pas mus čia randasi vandens pompa. Atidarau. Ir va, matosi. Va, čia yra filtras ir jame visą laiką yra vanduo. Jeigu žiemą palieki, čia reikia jį būtinai nuleisti. Tai aš visą laiką pasikišu popierių, nes kažkoks tai kiekis vandens visą laiką nori išbėgti. O, matot, kiek vandens nutekėjo. Ir, žodžiu, žiemą tu per visą šitą tau nepavyktų pasileisti. Tai būtų užšalę. Pavyzdžiui, galima apskritai palikti iki sekančio važiavimo, prieš paleidžiant kemperį užsukti. O dabar tegu jisai tenais džiūsta, vėdinasi. Ir dabar kita vieta yra jautri užšalimai, kurią reikia žiemą prižiūrėti. Jeigu kas nežiūrėt mūsų video, va čia buvo mano palikta, reikia, žodžiu, šitą vietą atsukti ir išleisti šią vandenį. Čia yra magnetinis vožtuvas, va šitas va, ir jame irgi yra vanduo. O matot, kažkokia yra, o kiek vandens. Čia šitoj daly irgi. Žodžiu, visi va tokie va kažkoks paliktas vanduo sistemai, jisai priveda prie užšalimo ir kiekvienas kemperis turi savo specifiką, ją reikia pažinti su laiku. Aišku, pageidautina iki tol, kol neužšalo. O jeigu jau užšalo, tai yra vienintelis būdas kažkur tai pastatyti į šildomą garažą, atsišildyti ir tada bandyti iš naujo, išsprendus problemą, iš naujo, reiškia, paleisti vėl viską. Kaip aš suprantu, serviso įmonės to neapmoko nusipirkus. Ne, nieko nerodo. Nerodo, nes jiem yra servisas ir jiem geriau už didelius pinigus jie pakeisti. Jie lauks, kada tu atvažiuosi pas juos. Na, dar aš porą žodžių šeimininkėms. Žiemą užpuola pelės, graužikai užpuola kemperius ir tai yra labai nemalonu. Gali padaryti ne ką mažesnę žalą, negu vanduo užšalęs. Ir laidams, ir viskams, taip kad jie neteitų, ačiū Dievui, pas mus dar nėra buvę taip, gal čia neranda skilučių, o gal mes nepaliekam maisto, labai svarbu nepalikti maisto, visokių trupinėlių, va dabar aš irgi patikrinsiu ir duona, aš nežinau, ar jos čia pelės užuostų viršuje kažkokius trupinėlius, bet iš tikrųjų geriau maisto nepalikti arba kažkur tai metalinėse indeliuose sudėti. Ja. Taigi mes pasidaliname savo patirtimi,
kaip mes sprendžiame problemą, kad mums neužšaltų kemperyje vanduo. Jūs galite atsidėkoti, paspausdami patinka, pakomentuodami. Būtinai parašykite, kaip jūs kovojate žiemą, kas keliaujate žiemą su kemperiais, parašykite, ko galbūt mes dar nežinome. Būsime dėkingi, jeigu jūs taip pat pasidalinsite savo patirtimi. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Iki sekančio karto. Iki.